Dėkuoju, pirmininkė. Pradžiui norėčiau padėkoti pranešėjai už bendrabiavimą ir įsiklausimą į įvairiausius pasiūlymus. Savo pasakymę norėčiau pasidalinti mintimis liečiančias antžeminių paslaugų direktyvą. Man kelia susirūpinimą, kad suinteresuotos šalis jau prieš kelis metus blokavo direktyvos persvarstymą. Juolab, kad komisija turėjo parengusi naują pasiūlymo projektą. Rinkos dalyvių keliamas susirūpinimas bei šiuo metu siūlymų patobulinimų turinys rodo būtinybę atnaujinti direktyvą kuo greičiau. Negalima užmiršti, kad dar ir tai, kad po 2004 metų ES plėtros aviacijos rinka pasipildė naujų šalių ypatumais, kurie komisijos dokumentai šį kartą dėje nebuvo įvertinti. Norėčiau trumpam apsistoti prie kai kurių konkrečių pastebėjimų. Šiuo metu veikiančią direktyvą buvo siekimas reglamentuoti trečiųjų teikėjų ir savitiką vykdančių bendrovių konkurencinės sąlygas. Tačiau būtina vertinti ir tai, kad po sovietinės ir dvies valstybės iki nesenos praeities egzistavo valstybinis monopolis visoms antžeminėms paslaugom teikti. Todėl pradėjus veikti rinkos sąlygomis, neišvengiamai atsirado nepriklausomai paslaugų teikėjai. Oro uostai, valdydami bei naudodami jiems priklausomą infrastruktūrą, tuo pačiu tęsia savo veiklą, teikiant tas pačias paslaugas aviakompanijoms ir taip konkuruoja su savo nuomininkais. Dažniausiai toks konkuravimas pažeidžia lygiateisiškumo ir skaidrumo principus dėl objektyviai susidariusio interesų konflikto. Konfliktai gilėja dar todėl, kad oro uostų naudotojų komitete antžeminių paslaugų teikėjams vietos nenumatytos. Nešališkumo principu apginti būtina padidinti oro uostų naudotojų teises oro uostui pasirenkant teikėjus, kurie pateisintų ne oro uostų administracijos, bet paslaugų gavėjo oro transporto kompanijų lūkesčius. Didėjančios kainos saugumo reikalavimus teikiantiems įsirengimams įsigyti didina būtinų investicijų apimtis. Tačiau 7 metų teikėjų pasirinkimo terminas paslaugų teikėjams verčia greičiau susigražinti didėjančias investicijas, dažnai taupant dirbančių darbo sąlygų ir apmokėjimų sąskaitą. Todėl manau, kad būtina antžeminių paslaugų teikėjų pasirinkimo terminą padidinti. Kviečiu komisijos artimiausiu metu dar šioje kadencijoje pateikti atnaujintos direktyvos projektą įvertinus parlamento pasiūlymus, tokiu būdu sutaupant laiką pakartotiniams tobulinimams ateityje. Dėkuoju. Merci beaucoup.